vieno užpakalio šou. Ir kodėl tau parūpo tas užpakalis? Nu, tai kad kaip bežiūrėsi, ar į viršų, ar į apačią, matai vien tik tai jį. Kaune nematytas, neregėtas šou. Pasirodė garsi nuogų užpakalių ir biustų demonstruotoja, radijo ir televizijos klipų atlikėja ponia Erika Škudžinskienė _ Lisauskienė. Tačiau ne, šį kartą performansas įvyko ne scenoje, ne vakarinio koncerto metu. Neregėto masto šou driokstelėjo Kaune, Šilainių mikrorajone, daugiabučio namo bendroje virtuvėje. Labą dieną. Lyg balta žuvėdra, perskridau. Prielaidės. Tu laimingi laimai. Išgirdę tokius garsus į namo virtuvę sulėkė namo gyventojai. Šitokis koncertas įdauž dyką. Į YouTube, karočią, tai įdėsi? Neįdėsiu į tą YouTube. Bet aš noriu, kad įdėtum. Įdėt? Taip. Bėlai rozai, zašėta šipai. Dar vienas avangardinis drum-and-bassinis Kauno pop scenos žvaigždės performansas po labai trumpos pertraukėlės. Likite su LNK. Sveiki sugrįžę į pramogų pasaulį. Dabar rodysime vieną daiktą, kuris yra to pramogų pasaulio atstovo galvoje. Koks tai daiktas? Tas daiktas šiaip jau labai panašus į pistoletą. Vėl tas pats per tą patį. Nu, Tomai, tie daiktai tai tik tavo toj galvoj. Nieko panašaus. Tas daiktas yra ir moteriškių galvose. Bravo, vis nerealu. Sužavėti Šilainių gyventojai ėmė paveiksluoti Eriką telefonais ir prašyti pakartot. Saugo jūra votūnė. Koncerto virtuvėje metu vyko ne tik dainų atlikimo šou, bet ir šokiai su striptizo elementais. Netrukus Erika nutraukė dainavimą ir pradėjo monologų skaitymą. Pirmiausiai apie santuokinį gyvenimą. Nu, visą dieną tam baitam. Jam kažkas nežinau. Baigčiau, tai yra visai neįdomu. Netrukus atlikėja papasakoja, kaip ji vysto santykius su kitais garsiais Lietuvos atlikėjais. Iš Zvonia, iš Gytas aktorius, sako, sėdėjau šone ir Vilčinską. Įsijautusi dainininkė pakvietė Šilainių gyventojus atlikti rytinę intymę mankštą. Dabar jis... Išgirdus apie tokį Erikos šou, į įvykio vietą atplasnojo kakadu filmavimo grupė. Girdi, debilė, iš kur tu čia atvykai? Iš kakadu? Ką? Iš kakadu? Aha. Nu tai dabar ką? Kristi, gyvas. Jo? O, kas Kristi? Tai žiūrėkit, sportas, išsiblaivys. Šapa tau, ne pas tave stovi p***ska. Gerbiama atlikėja ėmė kategoriškai reikalauti kakadu filmatoriaus korespondento parodyti jojo pistoletą. Tau nusibodu gyventi, tau bus aleliuja, debilė tu. Parodai savo Palaukit, šito parodai, debilė. Debilė to. Doflina, tave išimna. Jūsų erotinės fantazijos. Žarta, tu būsi pakastas šiandieną. Šiandien? Gyvas kapre. Aš šiandien susitaręs, gal ir tu? Pala, biškai, aš turiu mafijozų. Bėk, na, pedofilė. Pedofilė, ką čia rotan? Pedofilė. Aš kviesiu policiją. Kvieskit greit policiją. Tu sėsi į kalėjimą 15 metų. Ir aš rodysiu tave per visą Lietuvą. Debilė. Gerai. Parodai savo p***. Netrukus Erika sublizgėjo naujų rakursų. Prabilo keliomis pasaulio kalbomis vienu metu. Jo, ašklok. Jo. I want to see your dick. Kill him.
I want to kill you! I want to kill you, yeah! Kauno miesto Šilainių mikrorajono gyventojai liko patenkinti tokiu netikėtų rytiniu koncertu. Šitokis šou gerina nuotaiką, skaidrina niūrią kasdienybę ir suteikia gyvenimui šviesių spalvų. Aš nežinau, pamačiau per langą, žiūriu blaškas ir šunį vedžiau. Jūs nedėšia? Ar besilaukiant vaiko galima gerti? Bet dažnai negalima. Aš tai nežinau, senai pirmą kartą matau aš ją. Kodėl Erikos neišgelbėjo pagalbos skambutį?